priverstinio skiepijimo tikrai nebus. Visuotinis karantinas buvo perteklinė priemonė. Pasiskiepiję žmonės taip pat gali pakliūti ir į reanimaciją ir gali būti kitų sunkių aplinkybių, bet tai bus mažiausiai 50 kartų rečiau. Nebus jokių ribojimų, yra laisvė. Galimybių paso galiojimo terminas po pilnos vakcinacijos, po antro skiepo, arba po pirmo, jeigu tai yra vieno skiepo vakcina, galios 7 mėnesius. Po 7 mėnesio jau žmogus, norėdamas turėti tą pasą, turės gauti 3. sustiprinančią dozę. Taip. Kalba eina ne apie privalomą skiepijimą. Lietuvoje jokie skiepai nėra privalomi. Jeigu pirmų 2 skiepų nėra privalomų, tai ir 3 nebus privaloma. Nežinau, ar kada susiskaičiuosim jau kiek čia tų dozių. Visa šita bendruomenė, kuri šiuo metu gydo, testuoja ir vakcinuoja, yra labai atspari virusui.